Pradedam iškilmingą minėjimą, skirtą nepriklausomybės atstatymo šventei 18 metų. Mes esam dabar prie prezidento Smetonos dvaro, pastatyto 36-ais, atrodo, metais. 4-ais įsigytas. 34-ais. O namas vėliau pastatytas. Vat, visa graži kompanija mūsų atvažiavo čia ir dabar baliavosim. Fotografuojamės pirmo reikalo. Kas čia man skambėjo vėl? Dalia? Ne, Kestas skambino. Dabar Kestas? Dabar. Netyčia. Netyčia, jo. Aš galvau, kad čia iš kažkur. Nu, patau. Nu, va, čia tas dvaras atrodo gana puikiai. Tik tai kiti pastatai nelabai geri, va tokie aplūžė. Baudžiauninkų sodyba kažkokia. Jo, gerai. Nurodyta viskas. Va, čia gaisrui gesinti padarytas. Bala tokia padaryta. Ir į kairę ir į dešinę, čia dar daug visko yra, žinai. Nepastebimai, kaip atrodo. Baudžiauninkai. Baudžiauninkai jau išsikėlė, iš čia nieko nėra, tuščia. Aš mačiau baudžiauninką. Yra dar? Kuriam name, jo. Na, tai galima juos dar pasamdyti. O čia didysis šitas koks tai prie, nu kaip? Administracinis kažkoks. Prie vaizdo. Čia yra ledaunė. Už tai, kad šaldytuvų nebuvo, čia ir elektros nebuvo gal. Gal ir elektra buvo. Gal buvo? A, ko čia bus? Su generatorium galėjo būti, jo. Jeigu radijų klausėsi. Nu, tai generatorius arba akumuliatoriai buvo. O šaldytuvų nelabai kas turėjo anksčiau. Iš vis. Europoje tai turėjo šaldytuvus, bet Lietuvoje tai nelabai. O čia ežerė. Ale, kaip gražiai ant ežerio ir maudiklė padaryta, va, ten. Išeidavo tiesiai. Va, vėliava yra, vaikelė, aš apsmeidžiau, kad vėliavos nėra. Viskas čia yra, bet slaptai. Slaptai, iš anos pusės. Kad partorgas nepamatytų. Čia graži vieta, va, kitoj pusėj ežero yra Lieno kaimelis. Tas ežeras vadinasi Lienas. Kažkada ir maudiklė buvo, bet dabar jau žolėm apaugus. Ir pirtis turėjo būti, va ten pirtis turbūt, va. Va, privažiavom prie 36 metais statytos pradžios mokyklos Smetonos vardą. Dabar padarytas muziejus, kadangi vaikai visi arba negimė, arba emigravo. Tai vat liko muziejus, kuris iš vidaus apkaltas su kažkokiu polietilenu šiltnaminiu. Niekas čia neveikia. Situacija nekokia. Diagnozė paprasta. Kaip ir visur kaimuose. Egzitus. Taip. Visiškas egzitas. Galinga mokykla buvo. Kokia mokykla? Kaip paraščia. Taip. Tai gerą išsilavinimą gaudavo, žinai, per 4 metus praeidavo tiek, mes 12 metų. Lotinų kalba kalbėdavo. Taip. Kalbėdavo lotinų ir... Mes 12 metų dabar. Tie vaikai visi atsidūrė Sibirė garantuotai. Labai daug. Taip. Iš anos pusės reikia pažiūrėti. Jeigu čia netrankinų nėra, įeiti į muziejų, tai tada ten turi būti kažkas. Koks čia muziejus, jeigu rankinų nėra? Jo, pasirodo, muziejus veikia. Krašto muziejus čia padarytas. Ir daug autentiškų dalykų. Va, pavyzdžiui, rankenėlė, šitas spalvoto metalo, nepavokta atgimimo laikais. Kabliukas, kur užsirakindavo čia mokytojai, irgi yra radiatorius. Toks kaip karo muziejui Kaune. Labą dieną. Va čia sargas ateina. Muziejaus. Su švente jūs. Jūs ir
su švente iš Vilniaus šiandien atvažiavom lankyti savų vietų. O aš nufilmuoju viską kaip yra. O čia vaikai vėžindavosi nuo tų laiptų. O tai čia, o tenai tas, tas pastatas šiandien? Nu, edukacija. Ai, edukacija. Čia užrakyta. Čia atrakyta. Labus dienus. Va. A čia yra kas, nieko nėra. Čia krašto muziejus. Nes vaikų nebėra jau, ką mokytis ir mokykla nereikalinga. Visuose kraštuose panaši buvo situacija. Ir kambariuose tokie paminklai, šitie paveikslai buvo. Ir vaikam mygdyt lovytės, nieko čia tokio naujo nėra. Radija jau po karinė. Sovietinė. Jo. Jo, tokių paveikslėlių ir pas mus namuose būdavo. Samavorai. Čia mokykla buvo. Jo, mokyklos patalpos. Čia mažyti, mažytės kažkokios pagalbinės patalpos, ne klasės. Va čia gal klasė. Ne, klasės buvo. Ir čia klasės. Ir čia klasė buvo. Mažiukės tokios. Mažiukės, tai vaikų netok. Va, Smetonos paveikslas. Čia daugiau jo tam. O, koks Smetona kaip dėdukas sėdi palangoj. Daug įdomių nematėjau. Taip, mes tokių nematėm. Va čia šitą mokyklą spalau, kad netidarėme. Ar ne? Užėmė buvusios mokyklos sporto salė, va kaip atrodo. Čia buvo aktų salė. Aktų salė. Va čia sena buvo, įėjimas į seną. Jo. O čia parketas jau senas nudažytas. Jau šiais laikais po karo nudažytas. O ten įėjimas buvo iš tos pusės pagrindinis. Publikos įėjimas, o čia kėdės buvo, kaip visur aktų salėse. Jo. Nu, vaizdeliai čia įspūdingi. Toli matosi, nes kalnų nėra. Ir va, išlikę languoti darimo mechanizmai, niekas nesugedė per 70 metų. Viskas darinėjasi, kuo puikiausiai, radiatoriai šildo. Nors pagaminti irgi turbūt prieš 100 metų. Va, puikiausiai viskas veikia. Tai čia viršui klasių nebuvo, tik tai čia. Ne, buvo klasės. A, yra klasės, ten toliau. Buvo čia klasė, turbūt. Va, čia buvo klasė. Čia mažiukė klasė. Na, jo, buvo čia mažiukės klasė. Už tai, kad jo, grupės mažiukės. Jo, buvo mažiukės grupės. Iki 8 klasės. Ne, ten jau neišimdėjai, čia pirmokai, antrokai. Antrokai. Trečiokai gal dar ne. O paskui vaidava jau yra ten klasės. A, jau, jau vis tiek iki, bet ne gimnazija čia buvo, čia pradinė. Ne. Čia pradinė. Buvo pagrindinė, ne? Pagrindinė, ne. Nu va, lietuvių buitis ir prieškario ir pokario panaši tokia buvo. O tas radio aparatas, tai nežinau kokiu čia metu. Gal ne prieškarinis, o čia audimo stakliukės. Verpimo čia neaudimo kažką. Na, grožis koks. Čia jau svajo specialybė, ar ne? Supranti tokius dalykus. Ne, laikraštinė visiškai išėjo. Va, kaip vaikai Lietuvoje atrodė seniau. Kai
gražiai aprengdavo vaikus. Matai, svaja, kaip vaikus aprengdavo. Na, čia primena mano mamos siuvinius, toks stilius ir po karo gyvavo, aš dar turiu likučių mamos gaminių tokių. Taip čia viskas išsivinita. Taip.